Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Trečiadienio spalio 27 dienos laidoje aplinkos monitoringo pirmojo pusmečio tyrimai parodė padidėjusią paviršinių vandenų taršą ir triukšmo normų viršijimus. Kėdainių rajono gyventojai šiemet turėtų sumokėti 854 tūkstančius eurų žemės mokesčio. Rudens dviračių sporto varžybose Kėdainių MTB 2021 varžėsi didžiulis būrys sportininkų iš visos Lietuvos. Kėdainių rajono gyventojai jau gali susipažinti su mūsų rajono aplinkos monitoringo pirmojo pusmečio tyrimų rezultatais. Tai intensyvi oro, vandens ir dirvožemio taršos bei triukšmo tyrimų programa, kuri vykdoma nuo 2019 metų taršiausiose vietovėse bei pramonės ir žemės ūkio veiklos zonose. Kėdainių rajono savivaldybė žemės ūkio ir aplinkosaugos skyriaus vedėja Ieva Lukošienė pažymėjo, kad pirmojo pusmečio rezultatai pradžiugino gana žemais oro taršos rodikliais. Kenksmingiausiais sieros ir azoto dioksidais bei kvapus skleidžiančiomis medžiagomis, amoniaku ir sieros vandeniliu, tiriamosios zonos neviršijo leidžiamų normų. Visgi blogesni rezultatai dėl vandens ir triukšmo tyrimų. Čia reikėtų ieškoti rimtų priemonių užkardyti pavojingus procesus, ne tik greitinant valymo įrenginių diegimą įmonėse, bet ir mažinant krovininio transporto srautus. Šiais metais pirmo pusmečio ataskaitoje matome, kad aplinkos oro taršos tikrai mūsų mieste nebuvo didelis, kad ir kaip būtų keista, žinoma, ir kvapą lydinčių medžiagų koncentracijų viršymai nebuvo nustatyti, jie buvo nustatyti šiek tiek padidėję birželio mėnesį, jeigu nepameluosiu, tai ties UAB Bekonas LT Josvainiuose, ties Aristavos ūkio ir galvoju, galbūt Lančiūnavoje daugiau tikrai nustatytų viršymų nebuvo. Apie paviršinio vandens monitoringą, tai būtų galima galbūt paminėti, kad na, mūsų upių būklė, ne tik mūsų, bet ir visoje Lietuvoje, ji nėra labai gera. Pas mus yra atliekami matavimai tikrai intensyviau žiūrint tuos visus rodiklius, nesvarbu, kad mes neturim lašišinių vandens telkinių, bet tikrai matavimus atliekam sustiprintus, fiksuojam tikrai viršijimų tiek šerkšnyje, tiek obelyje, tai vat, jeigu kiti stebi mus, tai mes esam padidinę ir upių tyrimus ir atliekame papildomai ne tik monitoringo metu ir tikrai informuojam aplinkos apsaugos departamentą, kad esant galimam taršos šaltiniui būtų atliekami papildomi ne tik planiniai patikrinimai ar ne mūsų tyriamose objektuose ir aplinkos apsaugos departamento, bet ir papildomi. O ko užterštos? Upės yra irgi padidėjęs ištirpęs deguonis, tas vadinamas BDS nitritai ir dažniausiai fosforas, kas rodo, vat tą gali būti momentinė tarša. Dėl požeminio vandens taip pat matuojame pas būtent gyventojų šachtiniuose šuliniuose esantį vandenį, yra parinkti atitinkami taškai įvairiose mūsų rajono vietose, tai buvo nustatyti viršijimai dabar galvoju 16 vietų, tai tikrai visi gyventojai yra informuoti, jiems išsiųsti pranešimai, ką daryti tokiu atveju, kaip tvarkyti su to vandeniu ir galbūt rekomenduojame atlikti jau savo papildomus tyrimus, ar ne, kad tas vanduo būtų tinkamas mūsų ir atitinkantis higienos normas ir būtų galima jį vartoti. Dirvožemis, tai na, puiku, turim tikrai gerų žinių, niekur nebuvo nustatytų jokių viršijimų. Kaip ir žinot, jau pernai metais, tiek už pernai tikrai turėjom padidėjusį švino kiekį, tai šiais metais džiugu, kad na, jokių padidėjimų nebuvo nustatyta. O su aplinkos triukšmu taip pat tikrai turime, na, galbūt sakyčiau, bėdų ar ne, tai nustatyta buvo dienos metu viršijimų 16 vietų, vakaro metu 12 ir nakties metu 4 vietose. Ta daugiausiai įtakoja autotransportas ir reikėtų mums pagalvoti galbūt apie apsauginių sienelių įrengimą ar tiesiog aplinkelio nukreipti didžiasias mašinas. Tai, vat, kuriuose vietose didžiausia? Gedimino gatvė mūsų Kėdainių mieste yra ir Kauno, kaip be būtų. Na, nėra tai labai keista, ar ne, nes patys žinom, kad tikrai intensyvus, ypač didžiojo transporto yra eismas. Tai vat čia ir pagrindinės problemos. Tai tikrai tikimės, kad na, kažkokių priemonių, galbūt bent jau apsauginių vat, tų kalnelių, kurie pristabdo mūsų greitį,
na, galėsime įrengti ir gyventojai galės tiesiog komfortiškiau jausti savo gyvenamojoje aplinkoje. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad privačios žemės savininkai prisijungę prie mano VMI jau gali sužinoti mokėtiną žemės mokesčio sumą už 2021 metus ir iš karto ją apmokėti. Valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninėmis paslaugomis nesinaudojantys žemės mokesčio deklaracijos sulauks klasikiniu paštu iki lapkričio mėnesio pradžios. Žemės mokestį šiais metais reikia sumokėti iki lapkričio 15 dienos. Šiais metais žemės mokestis apskaičiuotas daugiau nei 17 tūkstančių Kėdainių rajono privačios žemės savininkų, kurie į savivaldybės biudžetą sumokės 854 tūkstančius eurų. 738 tūkstančius eurų sumokės gyventojai, o 116 tūkstančių įmonės. Dėl pritaikytų įvairių lengvatų 5700 Kėdainių rajono žemės savininkų savininkams žemės mokesčio mokėti nereikės. Gyventojus, kurie naudojasi valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninėmis paslaugomis, informacija apie mokesčius pasiekia greičiau ir patogiau. Nuo šių metų sužinoti ir sumokėti žemės mokestį yra dar paprasčiau, nes mano VMI beta versija tapo pagrindine ir prisijungęs gyventojas iš karto mato mokesčių ir baudų kortelę, o prie žemės mokesčio sumos ir tiesioginio apmokėjimo mygtuką. Elektroninio deklaravimo sistemoje elektroninio pašto adresus nurodė mokėtojai apie jiems suformuotą ir sistemoje patalpinta išsame žemės mokesčio deklaracija sulauks asmeninio elektroninio laiško. Primename, kad žemės mokestis yra mokamas už gyventojams ir įmonėms nuosavybės teisę priklausančią privačią žemę, išskyrus už miško žemę ir žemės ūkio paskirties žemę, kurioje yra įveistas miškas. Mokesčio suma apskaičiuojama pagal registrų centro pateiktas žemės sklypų mokestinės vertes, kurios yra tokios pat kaip ir praėjusiais metais, ir pagal kiekvienos savivaldybės tarybos individualiai nustatytų žemės mokesčio tarifus, kurie svyruoja nuo 0,01 iki 4%. Nauji žemės savininkai mokestį moka, jei žemė įsigijo iki birželio 30 dienos. O įsigiję po Liepos 1-osios žemės mokestį pradės mokėti tik nuo kitų metų. Žemės mokestį galima sumokėti prisijungus prie elektroninės bankininkystės, taip pat pateikus deklaraciją pašto skyriuose, Maxima LT kasose, Perlo terminaluose, spaudos kioskose, kitose mokėjimų įstaigose. Mokant žemės mokestį už kitą asmenį, mokėjimo dokumente svarbu nurodyti žemės savininko vardą, pavardę, asmens kodą bei žemės mokesčio įmokos kodą, kuris yra 3011. Mokestį reikia sumokėti iki lapkričio 15 dienos. Visa informacija apie žemės mokestį skelbiama Mokesčių inspekcijos interneto svetainėje skiltyje Domiuosi žemės mokesčiu. Taip pat Mokesčių inspekcijos seminare kaip sužinoti savo žemės mokestį. Į aktualiausius klausimus šią temą atsakome Mokesčių inspekcijos tinklalaidėje, kad žemės mokestis būtų paprastas. Informacija mokesčių klausimais teikiama bendruoju numeriu 1882. Identifikuoti mano VMI naudotojai paskambinę 1882 ir pasirinkę žemės mokesčio temą apie mokėtiną sumą, terminus įmokos kodą sužinoti gali iš karto automatiniu pranešimu. Tai yra nelaukiant skambučio eilėje ir nedarbo metu. Individualios konsultacijos dėl žemės mokesčio apskaičiavimo už 2021 metus bus teikiamos ir numeriu 85-2191-777, pasirinkus temą žemės mokesčio apskaičiavimas. Primename, kad apsilankymui Valstybinės mokesčių inspekcijos aptarnavimo padaliniuose būtina iš ankstinė registracija numeriu 85-2191-777. Dviračių sporto klubas Veloratai organizavo tradicinės kalnų dviračių sporto varžybas Kėdainių MTB 2021, kuriuose dalyvavo šio sporto mėgėjai ir profesionalai iš visos Lietuvos. Vaikų grupėje deja kėdainiečių nebuvo, o įvairiose suaugusiųjų grupėse apdovanojimus pelnė ne tik Veloratų klubo nariai.
Moterų grupėje pirmąją vietą užsitikrino Ilma Lipnevičienė, antrąją Daina Blėdienė. Mėgėjų grupėje antrasis vietas iškovojo Audrius Dubinskas, 19-mečių grupėje Edgaras Tarkevičius. 50 metų vyrų grupėje prizininkas Arūnas Lipnevičius, o 60 metų grupės nugalėtojas Leonidas Šliavas. Džiaugiuosi, kad atgimo viskas ir varžybos visos tęsiasi dabar, nenutrūko, nors ir sunkus laikai, bet aš asmeniškai jau nuo 72 metų jau 40, nežinau kiek metų jau, kiek atsimenu, tiek važiuoju. Kol kas ir važiuosim dar. Draugų daug yra ir vienminčių susitinkė, va, pats įkalbė, trasuoja varžovai, taip draugai. Taigi gražu yra viskas, vieni kitiem padedam. Kaip sekėsi dabar? Truputį aprimęs buvau, bet gal kokius 5 startus šiemet turėjau. Praeitą savaitgalį Naujoje Akmenėje buvom, ten labai įdomios varžybos pavažiavom. Šiaip Vilniaus tauriai startuoju, prizininkų tenka būti, nors jau nesinių atsiranda mano grupiai. Laikas bus pereiti į aukštesnę grupę, vyresnę, bet kol kas dar... Ko turim, to džiaugiamės. Šitos varžybos va būtent parke, ar jos kažko išskirtinė? Mūsų palyginus lengva trasa. Čia pabaiga sezono, čia tokia mėgėjiška trasa, pora nusileidimų tokių pavojingesnių ir viskas. Čia bet kuris gali sustartuoti ir pasidžiaugti visko. Praktiškai kiek buvo varžybų, nu neatsimenu, kad nebūtų mūsų vienas ar kitas dviratininkas ant pedestalo. Galutinėse MTB varžybose, ant savo amžiaus grupėje, ant pedestalo pirmos vietos stovėjo Arūnas Lipnevičius, jo žmona Ilma ant antros vietos. Kiti dviratininkai irgi, Leonidas Šliavas, dar keli pasirodydavo tikrai labai puikiai ir galvoju, kad pradėta tradicija atkurtas dviračių sportas tikrai garsina ne tik Kėdainius, nes mūsų dviratininkai dalyvauja ir tarptautinėse varžybose, tai reiškia ir Lietuvą garsina. Vat nesenai grįžo iš Augustavo, ten vėlgi ant pedestalo stovėjo velorato sportininkai. O Bubėnų Šile mes čia randamės jau tikrai ne vienerius metus. Būdavo 5 km trasos, praeitais metais buvo sugalvoję 10 km trasą. Šiemet, kadangi rudenėlis jau gan vėlyvas ir oras vėsta, tai sakom, gal vėl grįžtam prie 5 km trasos. Ir galvojame, kad ir džiaugiamės, kad... Ir oras taisosi, ir dviratininkų nuotaika gera, ir atvažiavo sportininkai iš įvairių šalies miestų, iš Vilniaus, iš Kauno, Panevėžio ir kitų. Apdovanojam visus sportininkus atminimo taurėmis pagal iškovotas vietas, o vaikučiai dar gauna ir atminimo medalius. Taip pat noriu pasakyti, kad mums talkina visą laiką nuolatinis laiko fiksuotojas, nuolatinis dalyvių registratorius, tai firmo Tegris ir jos vadovas Gvidas Rukas. Taip pat noriu labai padėkoti mūsų, aš tai vadinu, Bubėnų Šilo šeimininkų, kadangi jis čia gyvena visai prie pat Bubėnų Šilo ir Zigmas Smilga, buvęs kažkada tai vairavimo mokyklos mokytojas, dėstytojas, ir jis nuoširdžiai padeda savanoriaut, pyrošia dviratininkam nusipraus kriauklę, nuplaut dviračius, reiškia, čia rūpinasi visko, kad mes galėtume normaliai įrengti trasą ir normaliai vykdyti varžybas. Tai labai nuoširdus ačiū ponui Zigmui Smilgai ir jo gaspadiniai. Varžybų atidarime apsilankęs rajono vicemeras Paulius Aukštikalnis pastebėjo, jog kėdainiečiai noriai dalyvauja renginiuose, tačiau trūksta iniciatyvų dviračių sporto šakos profesionalų ugdymui. Trasos šia idealios bekelės dviračiam, tokių, vat, kaip šiandien vyksta varžybos to kalnų dviračių, vadinkim, šitų bekelės dviračių. Tai sąlygos tobulos, šiandien yra naudojama tik pusę šilo. Trasos ilgis 5 km vieno rato, priklausomai nuo amžiaus važiuoja 3 arba 5 ratus dalyviai. Ir čia jau yra tas tradicinis vėlų ratų būtent renginys, dalinai remiamas valdybės iš fizinio aktyvumo eilutės, apie kurią mes irgi ilgai šnekame ir daugelio tarybos narių yra pripažinta, kad tą finansavimą vis dėlto fiziniam aktyvumui reikės didinti ir atsiras ne tik tokie renginiai, bet ir kitų sporto šakų renginiai fiziniam aktyvumui. Tai yra labai svarbus dalykas. O kalbant ateičiai, va tik buvo 11 valandą startas vaikų, orientuotis į vaikus reikėtų, nes ir vyko Dviračių sporto federacijos renginys kriterijumas. Labai buvo gaila žiūrėti, kaip tiek daug gražių sportiškų vaikų ir nei vieno kėdainiečio. Ateina mintis gal net ir plėsti
sporto šakas, mūsų sporto mokyklai, žiūrėti, o gal vis dėlto mes ir turim neblogų dviratininkų, iš kurių galim išsivystyti, nes kai istorija rodo, kad daugelį Panevėžy sporto mokykloje, kur yra būtent dviračių šaka, irgi daug yra kėdainiečių. Tai manau, kad mes potencialą didelį turim vystyti profesionalius sportininkus. Nu, bet tai reikia pagalvoti, tai bazė vieno žodžio turi atsirasti irgi kažkokia. Na, potencialas didžiulis, o tikrai mes kėdainiečių dviračius mėgstam. Rungtynių tokių kaip reikia ir ačiū, kad Veloratai organizuoja. Tik tai vystyti šitą sporto šaką. Galų gale tai yra žalioji sporto šaka, kur galima ne tik sportuoti, bet ir darbą važiuoti su dviračiu. Tai ateitis, manau, Kėdainiuose šviesi dviratininkam. Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Koronavirusas pasiglemžė mokytojos gyvybę. Padaugėjo iškvietimų dėl suicidinio žmonių elgesio. Sveikatos įstaigų reforma kiek pristabdė. Padidė šansai gauti daugiau pinigų. Būk pilietiškas, nepraip pro numestą paspirtuką. Pakelk. Mieste 26 paspirtukai. 77 laukia remonto. Kėdainių rajono gyventojai šiemet turėtų sumokėti 854 tūkstančius eurų žemės mokesčio. Kėdainiuose politinės ir muzikinės išpažintys. Judėjimo nariai vakarus leidžia aktyviai, domisi ir kultūrinėmis, ir politinėmis naujovėmis. Gelbėtojams teko rinkti gyvsidabrį COVID-19 sergančių kėdainiečių bute. Autobusų grafika švenčių dienomis. Skiltė ties riba, budrus kėdainietis nuo ugnies išgelbėjo 4 konteinerius, vienas sudegė. Apdaužytas automobilis, supjaustytos padangos, pašiliuose degė vasarnamis. Rubrikoje sveikatos injekcija didelis pavojus, svaiginasi jau net ir penktokai. Šį savaitgalį įvedama žiemos laikas. Skiltė kuriantis gražesnį pasaulį už knygų skaitymą per Naraviškį mobilusis telefonas. Rubrikoje Diena kaime jubilienė kapelų šventė. Mišrių komunalinių atliekų surinkimo grafiko pakeitimai. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydyto odontologija, chirurgija ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi, ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį? Ar norite pasipuošti sveiką ir baltą šypseną? Apsilankykite. Na tai kas, kad man ir 80. Būna, kad ir aš kažko nežinau, bet už tai labai gerai žinau sidabrinės linijos numerį. Nauja sidabrinės linijos paslauga – informacinė pagalba vyresnio amžiaus asmenims. Paskambinkite mums telefonu 8-800-820. Pasitarsime ir kartu surasime atsakymus į visus klausimus. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje spalio 28 dieną 17 val. Vyks kraštietės buvusios bibliotekininkės Genės Reikienės naujos knygos Naujieji lažai mano gimtasis kaimas pristatymas. Muzikuos Laima Žilytė ir Audrius Žalakevičius. Spalio 28 dieną 18 val. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje Tomo Bagdonavičiaus koncertinis turas Dėl tavęs. Bileto kaina 6 eurai. Būtinas galimybių pasas. Spalio 1-31 dienomis Nevėžio prieplaukoje ties didžiąją rinką edukacija plaukimas vytinę vėtrą. Pagal išankstinę registraciją telefonu 8615-43296. Lapkričio 2-ąją antradienį 15 val. Kėdainių Evangelikų reformatų bažnyčioje vakaras mirusiems menininkams atminti. Dalyvaus Kauno fortepijoninis trio, Lina Krepštaitė, Indrė Andriuškevičiūtė, Asta Krištaponienė, solistas ir vakaro vedėjas Kauno valstybinio muzikinio teatro dainininkas Giedrius Prunskus.
Lapkričio 5 dieną 16 val. Kėdainių krašto muziejaus Vinco Svirskio kryžių salėje bus pristatoma Grasildos Reinys knyga Adelė Dirsytė ir atidaroma Rūtos Onos Čigriejūtės iliustracijų knygai skirta paroda. Kviečiame apsilankyti. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje 3 aukšto salėje ir parodų erdvėje lapkričio 5 dieną 17 val. Aurelijos Ozolinė piešinių ir siuvinėtų paveikslų parodos atidarymas, poezijos pristatymas. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje lapkričio 11 dieną 17 val. Rašytojas žurnalistas daktaras Ramūnas Čičelis pristatys savo naujausią esė ir publicistikos tekstų knygą Atrem. Pokalbį moderuos poetas, literatūros kritikas Tomas Vyšniauskas. Maloniai kviečiame dalyvauti visus, kurie pasilgo subtilesnio ir gilesnio intelektualinio žvilgsnio į socialinę bei kultūros tikrovę. Dalinamės džiugia žinia, kad spalio 20 dieną Janinos Monkutės Marks muziejus galerija švenčia 20 metų jubiliejų. Dėkujame, kad esate su mumis ir kviečiame kasdien mūsų interneto svetainėje ir Facebook paskyrose stebėti ir atrasti informaciją apie muziejaus veiklą. Prisiminsime ir pasidžiaugsime pačiomis gražiausiomis akimirkomis. Apgailestaujame, kad esant nepalankiai situacijai negalime švęsti kartu muziejuje galerijoje. Lauksime šviesesnių dienų. Primename, kad muziejus yra atviras parodų lankymui ir nepraleiskite progos pamatyti tarptautinę parodą Lodzė Lietuvoje, kuri vyks iki lapkričio 13 dienos. Lapkričio 14 dieną 14 val. Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos vilainiai koncertas. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje 3 aukšto salėje lapkričio 17 dieną 17 val. Rašytojo poeto bardo Edmundo Janušaičio knygos Vėjų gaudyklė pristatymas. Moderuos poetas, literatūros kritikas Tomas Vyšniauskas. Lapkričio 19 dieną 17:30 animacinis filmas Svajoklis Budis 2. Lapkričio 19 dieną 19 val. Kino filmas Bėgikė. Lapkričio 20 dieną 14 val. Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus liaudiškos muzikos kapelos Beržinėlis koncertas. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje lapkričio 26 dieną 17 val. 3 aukšto salėje vyks susitikimas su rašytoja Nijole Raižyte, kūrybos pristatymas. Dalyvauja lituanistė, muziejininkė Regina Mazukelienė.